Dar viena savaitė kupina įvykių investicijų pasaulyje. Šiandien rubrikoje vienas iš FTX buvusių vadovų nuteistas 7 metams kalėjimo. Vienas iš didžiausių Disney akcininkų, tokių bully akcininkų, jas visas išpardavė. Prancūzijos planai tapti AI lyderę pasaulio rinkoje, ir jai visai tai sekasi, bei Trumpo pripažinimas kaltų teisminėje byloje. Ir dar papildomai Kinijos apribojimai eksportuose. Sveikinu jūs atvykusius į dividendų eksperimento kanalą, kuriame pristatau naujienų rubriką. Čia aptariame informaciją svarbią visiems investuotojams ar norintiems pradėti investuoti. Jei tema atitinka lūkesčius, nepamirškit paspausti like ir subscribe po šiuo video, kad nepraleistumėt ateities epizodų ir prisidėtumėt prie finansinio raštingumo Lietuvoje, nes kiekvienas like paskatina žmonės pamatyti šitą video dažniau. Nieko nelaukiam ir važiuojam su naujiena. Pradedam su Kinija. Nuo Liepos 1 įsigalios nauji reikalavimai norint eksportuoti aviacijos komponentus, orlaivių variklius bei dujų turbinas. Norint eksportuoti šias prekes, kompanijos turės gauti specialias licencijas. Šie nauji apribojimai yra grindžiami šalies vidaus saugumu. Kinija bando valdyti rizikas ir mažinti potencialų ginklavimąsi, kas būtų jos nenaudai. Linksmesnė dalis – Donaldas Trumpas buvo pripažintas kaltu byloje dėl duomenų klastojimo. Šis įvykis yra pirmas istorijoje, kai buvęs JAV prezidentas yra pripažintas kaltu dėl nusikaltimo. Neatmetamas variantas ir dėl laisvės atėmimo, bet labai abejotina. Kadangi šį sprendimą Trumpas gali skųsti ir apeliuoti, net neabejotina, kad jis taip ir darys. Įdomu, ar tokie nesklandumai paveiks ateinančius rinkimus, kuriuose jis greičiausiai bus vienas iš kandidatų. Įdomi dalis, kad nepriklausomai kas bus išrinktas, rinkos po rinkimų standartiškai turi bulių rinką. Laukim lapkričio. Kalbant apie laisvės atėmimą, prisimenat FTX, čia ta magiška kripto birža, kuri siūlė nežmoniškas investicinės gražas ir 22 metais bankrutavo dėl melagingos veiklos ir išvaistytų investuotojų lėšų. Vienas iš FTX vadovų, Ryan Salame, buvo nuteistas 7 metams laisvės atėmimo. Metų pradžioje pats FTX įkūrėjas, Sam Bankman-Fried, buvo nuteistas 25 metams laisvės atėmimo. Tai yra kol kas vienas griežčiausių bausmių dėl finansinių nusikaltimų. Gerai, kompanijų apsipirkime, ConocoPhillips naftos perdirimo kompanija perka Marathon Oil. Sandoris siekia net 22,5 milijardo dolerių. Buvę Marathon Oil investuotojai gali džiaugti savo akcijų pardavimu su premija ir pardavimo metu kiekviena akcija gauna 14,7 premiją, lyginant su paskutinė Marathon prekybos diena, gegužės 28 dieną. Šio susijungimo dėka ConocoPhillips tampa didžiausia nepriklausoma naftos gavybos ir perdirimo kompanija JAV rinkoje. Kalbant apie naftos milžinus, Aramco parduoda savo akcijas. Tai yra tik antras kartas nuo kompanijos IPO, kai ateina daugiau laisvų akcijų į rinką. Šiuo metu buvo prekiavama tik 1,73% visų kompanijos akcijų Saudo Arabijos biržoje. Bendra siūlomų akcijų vertė sieks apie 11,9 milijardo dolerių ir papildomai pridės 0,64% kompanijos akcijų kiekio biržoje. Nežmoniški skaičiai. Reikia paminėti, kad bendra kompanijos kapitalizacija beveik 2 trilijonai. Apie šią kompaniją sudaręs atskirą video, čia paliksiu nuorodą, jei įdomu. Toks labai specifinis verslas, kuris sugebėjo prieš Ameriką puikiai sužaisti šachmatais. Gerai, tęsiant apie dideles investicijas, Nelson Peltz, investicinės kompanijos Triant Fund Management, pats įkūrėjas išpardavė savo Disney akcijas. Visgi pardavimas pagrįstas labiau ne pelno fiksavimu, o pasidavimu kovoje. Nelson Peltz ganėtinai ilgai bandė patekti į Disney valdybos postą, nes manė, kad gali stipriai pakeisti planus ir paversti kompaniją gerokai pelningesnę. Visgi planas galiausiai neišdegė, o tarsi druskant žaizdos grįžo jo nemėgstamas Bob Iger į tą CEO poziciją. Nors ir pralaimėjo šią kovą, visgi Nelson Peltz investicija buvo sėkminga ir preliminariai skaičiavimais jo fondui atneš apie milijardą dolerių pelno. Taip pat Prancūzija planuoja tapti lyderę dirbtinio intelekto sektoriuje. Šiuo metu Microsoft ir Amazon investuoja milijardus į šioje šalyje daromus projektus. Nesenai pristatytas Google Gemma AI modelis buvo didžiąja dalimi sukurtas būtent Paryžiaus padalinė. Vis daugiau Prancūzijos kompanijų taip pat bando įsitraukti į dirbtinio intelekto rinką. Dar vienas kabliukas, kodėl Prancūzija yra gera šalis dirbtiniam intelektui, tai didelis energijos kiekis. Prancūzija vis dar pirmauja branduolinių jėgainių skaičiumi Europoje ir taip gali aprūpinti energiją, sakykime, nepasotinamą dirbtinį intelektą arba dirbtinio intelekto duomenų centrus, jeigu būtume tikslingesni. Čia greitas priminimas, kad norintiems pasižvalgyti į dirbtinio intelekto investicijas, žvilčiau į tokį specifinį ETF-ą Wisdom Tree Artificial Intelligent, čia biržoje prekiavimas fondas. Vienas pigesnių pasirinkimų momentaliai investuoti į didelį kiekį kompanijų susijusių su dirbtiniu intelektu ir jis pasiekiamas per mūsų partnerius Freedom 24 per nuorodą apačioje. Paspaudžiat, atsidarot sąskaitą, suvedat Wisdom Tree Artificial Intelligence, pirmas pasirinkimas tenais.
Paliksiu fact sheetą irgi aprašymą. Taip pat Alibaba toliau bando kovoti prieš Temu ir gerinti situaciją. Šį kartą savo marketingui ėmėsi itin rimtų ginklų. Naujų brandų ambasadoriumi buvo paskelbtas ne kas kitas, ogi pats David Beckham. Tuo pačiu Alibaba remia ir ateinantį UEFA čempionatą. Kaip manote, kas atsiejo brangiau? Būtent UEFA remimas ar David Beckham? Taip pat Bank of America CEO Brian Moynihan, jeigu teisingai ištariu, teigia vis labiau pastebintis tendenciją, kad vartotojai ir smulkieji verslai vis mažiau linkia išlaidauti. Augimas verslams nebėra didžiausias prioritetas ir dauguma jų fokusuojasi į išlaidų ir procesų optimizavimą. Paprastų vartotojų išlaidavimas taip pat gerokai sulėtėjo lyginant su praeitais metais. Matomas augimas siekia 3,5% lyginant su 10% praeitais metais. Kaip ir logiška, aukštos palūkanų normos maugia visus ir neveltui tiek verslų tęsia etatų mažinimo maratoną ir vis labiau restruktūrizuojasi, norint vykdyti pelningą veiklą ir taupyti išlaidas. Nepaslaptis, kad investavimas būtent ir prasideda nuo taupimo. Šiuo metu savo verslui atsidarinėjo depozitinę sąskaitą ir tai truputį varginantis procesas, bet fiziniams asmenims tai yra paprastas būdas, kuris užtrunka vos 10 minučių. Tikėtina, dabar jau visi žino, kad vien tik aklai taupyti tikrai neužtenka, nes infliacija negailestingai degina mūsų santaupas. Depozitinė sąskaita ir mūsų šiandienos video partnerio Freedom 24 pasiūlymas tiems, kurie nori gauti fiksuotą gražą, reiškia pinigus tiesiog grįžtančius į jūsų sąskaitą ir efektyviai taupyti. Joje galite pamatyti investicinę gražą jau per pirmas 24 valandas. Taip, pažiūrėkime į praktiką. Tik atsidarius Freedom 24, jūs iš karto gaunate pagrindinę sąskaitą, kuri yra su skaičiukais, ir tą vadinamą depozitinę sąskaitą, kaip vadinasi savings account. Tai už joje laikomus dolerius jūs gaunate metinės palūkanas 5,33 ir dolerius 3,87. Labai paprasta, tiesiog pinigai krenta atgal į sąskaitą kiekvieną darbo dieną. Tai reiškia, už tai, kad aš tiesiog laikau pinigus šioje depozitinėje sąskaitoje, kaip matote, apie 14 tūkstančių dolerių, tai aš kiekvieną dieną, tiesiog kiekvieną darbo dieną gaunu kapsiukus išmokančių, įkrentančius man į sąskaitą. Tai 6 baksai nesikrito ir už savaitgalį, o kiekvieną darbo dieną 2 baksai ir taip toliau. Labai paprastas įrankis, kuris nereikalauja nei laiko, nei sąnaudų, tiesiog pasipildau. Ačiū, viso gero. Šiandien tiek. Ačiū, kad žiūrėjote, o tiems, kurie nori daugiau idėjų, kaip išnaudoti šiuo metu aukštą variborą, tai čia paliksiu video, kuriame apie tai būtent ir kalbu ir atrandu tokius 6 specifinius būdus, kur galima investuoti, kai variboras yra aukštas. Tai su jumis buvo Emilis, iki rytojaus ir nepamirškite, like ir subscribe labai padeda šitai rubrikai pasiekti vis daugiau žmonių.